erdvinių kūnų plokštumos. Dvi erdvės plokštumos gali kirstis arba būti lygiagrečios. Plokštumos mėlynosios yra tarpusavėje lygiagrečios, o plokštuma EHCB kerta abi mėlynasias plokštumas. Dabar nubrėžykite stačiakampį gretiesienį. Pabandykite savarankiškai surašyti visas jo sienas. Žinokite, kad jų yra 6. O išvardinkime dabar sienas, kurios susiena ABCD, kurią mes nuspalvinome mėlynai, nes plokštuma yra begalinė, turi bendrą briauną. Tai būtų mūsų sienos. A, A1, B1, B. Dabar nerašysiu, tik vardinsiu B, B1, C1, C plokštumą, D, D1, C1, C, D plokštumą ir A, A1, D1, D plokštumą. O jei klausė, o kurios neturi bendros briaunos, tai būtų tik tai plokštuma A1, D1, C1, B1. Jei žiūrėsite į trečiąjį paveikslėlį, pastebėsite, kad mėlynoji plokštuma kerta visas stačiakampio gretiesienio sienas. Nepamirškite, kad per kiekvieną gretiesienio sieną eina vienintelė plokštuma. Plokštuma, kaip ir tiesiai, yra begalinė, ji neturi kraštų. Per dvi susikertančias tiesias galim nubrėžti vieną plokštumą. Per dvi lygiagrečias tiesias taip pat eina vienintelė plokštuma. Ir nėra plokštumos, kurie eitų per dvi prasilenkiančias tiesias. Dvi plokštumos, kurios turi bendrą tiesę, vadinamos susikertančiomis, o tos, kurios neturi bendros tiesės, vadinamos lygiagrečiomis. Dabar turime nuspalvintą vieną iš briaunų. Prašom parašyti sienas, kuriuose yra ta briauna. Pirmoje dalelėje AD briauna yra sienose ABCD ir sienoje A, A1, D1, D. Analogiškai E1, F1 yra plokštumoje E, E1, F1, F, sienoje E, F1, G1 ir briauna ST yra plokštumose PST ir STV. Šioje užduotyje mes turime stačiakampį gretiesienį, kurio matmenys yra pažymėta 4, 6 ir 8 decimetrai. Prašo nuspalvinti kurią nors jo sieną. Tarkime, aš nuspalvinu pagrindą. Ir prašo apskaičiuoti jo plotą. Žinome, kad pagrindas yra stačiakampis, o stačiakampio plotas yra jo matmenų sandaugai. Todėl atsakymas yra 32 kvadratiniai decimetrai. Ta pačia spalva, sako, nuspalvinkite kitą sieną lygiagrečią su anksčiau nuspalvintąją sieną. Ir klausia, o koks ir jos yra plotas. Matome, kad lygiagrečiu pagrindui yra plokštuma esanti viršuje ir jos išmatavimai yra tokie patys, todėl ir plotas bus lygiai toks pat. Kitą spalvą nuspalvinkime dar kokią nors plokštumą. Tarkime, aš nuspalvinu dešiniai pusėje esančią sieną. Jos išmatavimai yra 4 ir 6, todėl plotas bus 24 kvadratiniai decimetrai. O lygiagreti tai sienai yra štai ši ir jos plotas yra lygiai toks pat. Nebespalvinsiu trečiosios plokštumos, kuri yra priekyje ir nugaroje, ir tada matau, kad jos išmatavimai yra 6 × 8 ploto skaičiavimui, tai bus 48 kvadratiniai decimetrai, ir matau, kad tikrai yra Tokia pati ir šeštosios sienos ploto reikšmė. Įdomus uždavinys yra su trikampė piramidė, kurios visos briaunos yra lygios. Dar kartais tokia piramidė yra vadinama tetraedru. Visos briaunos yra vienodo ilgio. Taškai K, L ir M yra briaunų, AC, BB ir SC vidurio taškai. Todėl galėčiau pažymėti, kad tos atkarpėlės yra visos vienodo ilgio ir prašo rasti kampą tarp prasilenkiančių tiesių KL ir MB. Žinome, kad norint rasti kampą tarp tiesių, jos turi būti vienoje plokštumoje. Todėl aš galiu pasakyti, kad mano tiesė KL yra lygiagreti CB, nes tai yra trikampio ABC vidurio linija. Todėl, norint rasti kampą tarp tiesės KL ir MB, žymėsiu kampą viršuje, mes galėsime rasti kampą tarp tiesės CB ir MB. Jį pažymėsiu, kad būtų trumpiau rašyti, kampu alfa. Norint rasti kampą alfa, žinodami, kad trikampis SCB yra lygiakraštis, žinome, kad kampas alfa bus 30 laipsnių, nes BM yra statmena tiesiai SC ir ne tik statmena, jinai kartu ir pusiaukraštinė, kaip mes pažymėjome, ir aukštinė, ir pusiaukampinė. Todėl alfa ir yra 30 laipsnių. Dabar turim taisyklingą šešiakampę piramidę, kurios aukštinė žinoma, briauna SE, tai yra visos briaunos yra žinoma šoninės, ir žinome, kad tūris yra štai toks. Prašo išvardinti tiesias, kurios su tiesė AB yra nelygiagrečios, reiškia kerta tiesė AB. Atsakymas pirmo A eilutės bus: tiesė AB kerta tiesės BC, BS, AS, AF ir nepamirškite, mano tiesė AB yra begalinė. Todėl aš galėsiu teigti, kad tiesė EF, kadangi jinai yra begalinė, ir tiesė CD taip pat kirs tiesę AB. O kurios tiesės yra prasilenkiančios su tiesė AB. Ir tai bus tiesės CS, DS, ES ir FS, nes jos nėra vienoje plokštumoje ir neturi bendrų taškų. Antroji dalis mūsų prašo parodyti, kad pagrindo plotas yra 54 šaknys iš 3. Žinodami, kad piramidės tūris yra lygus 1/3 pagrindo ploto ir aukštinės sandaugos, kur aukštinė mūsų yra SO, kuri yra duota 6 cm, mes galime įsirašyti visus žinomus dydžius ir gausime lygtį, kad 108 šaknės iš 3 yra 1/3 pagrindo ploto ir 6 sandaugos. Todėl mūsų pagrindo plotas bus, suprastinu 1/3 ir 6 gaunu 2, reikės 108 šaknis iš 3 padalinti iš 2, o tai yra 54 šaknis iš 3, matavimo vienetai yra kvadratiniai centimetrai. Jei mūsų prašo apskaičiuoti, o koks yra trikampio AOB plotas. Aš žinau, kad mano šešiakampis susideda iš lygiakraščių šešių trikampių, todėl to trikampio plotas bus šeštadalis gautojo pagrindo ploto. Tai yra 9 šaknys iš 3 kvadratinių centimetrų.